kartos arba T250 kėbulo Toyota Avensis debiutavo 2003 metais. Šis modelis buvo gaminamas iki pat 2009, o 2006 buvo atnaujintas. Atnaujinti modeliai nesikeitė labai stipriai. Mes visi žinome, kad Toyota yra konservatyvus automobilių gamintojas, todėl atsirado variklių gamoje tik vienas naujas dizelinis agregatas, suparuotas su 6 laipsnių mechaninė transmisija, taip pat pasikeitė automobilio priekiniai žibintai, grotelės, bamperis ir panašus pokyčiai persikelia į automobilio galą. Tai yra talpus D-segmento šeimininis automobilis. Japonai labai ilgą laiką taikėsi į Passat pirkėjus ir su šiuo antros kartos modeliu panašu, kad pagaliau pataiko. Tai yra talpus, praktiškas, patogus automobilis su labai geromis ilgamžiškumo savybėmis. Ir tai yra tipinis toyotinis automobilis, kurį lietuviai labai mėgsta. Avensis yra vienas populiariausių naudotų Toyota markės automobilių Lietuvoje, todėl sėskime į vidų ir pažiūrėkime, kasgi pirkėjus taip vilioja įsigyti būtent tokius modelius. Įsėsti į šį automobilį yra tikrai paprasta, durys atsidaro gana plačiai, sėdinę galima nusireguliuoti į patogią poziciją, tačiau norėtųsi, kad vairo ratas prisitrauktų šiek tiek arčiau. Štai čia yra maksimali pozicija, kai kurie europietiški automobiliai dar leidžia keliais centimetrais arčiau prisitraukti vairo ratą. Visas interjero dizainas bei medžiagos panaudotas iš ergonominės pusės nėra tobulas, tačiau kai kurie sprendimai yra išspręsti tikrai neblogai. Tiesa, kalbant štai net apie prietaisų skydą, matome kai kur jau įtrūkusias plastiko detalės. Štai ši medžio imitacija išsilaikiusi gana neblogai, nors ir šis automobilis nuriedėjęs daugiau negu 360 tūkstančių kilometrų. Sėdynės matosi kai kuriuose vietose pasitrynusios, kadangi tai yra medžiaginės sėdynės, tai jau kas padaryta, tas padaryta, jas tikriausiai kai kurias detalės reikėtų tiesiog pasikeisti. Tačiau vertinant bendrai, Avensis kaip savo metams buvo visai neblogai suprojektuotas automobilis. Pakalbėkime apie antros kartos Avensio praktiškumą. Mums tai iliustruoti geriausiai padės mūsų pamėgtas vandens buteliukas. Mažas vandens buteliukas lengvai telpa į priekinio durų kišenes. Jį taip pat galite įsidėti į štai čia esantį puodelių laikiklį, nors ir jisai ne visai stabiliai čia laikosi, bet tikrai neturėtų iškristi. Mažą buteliuką taip pat galima įsidėti ir po porankių esančioje daiktadėžėje. Ir jisai be vargo tilps į štai šią pagrindinę daiktadėžę. Taip pat čia yra dar vienas papildomas puodelių laikiklis, tačiau jo forma yra kvadratinė ir jis ne visai tinka vandens buteliukui. Jeigu norite kažkur pasidėti savo asmeninius daiktus, tai yra mobilų telefoną ir piniginę, geriausia vieta yra po porankiu štai šita daiktadėžė, kuri lankstosi štai tokiu būdu. Kitur nelabai patogu savo tuos daiktus pasidėti. Ir jeigu kartais galvojate, kad savo piniginę norėtumėte pasidėti iš tai šią vietą, tai neapsigaukite. Čia yra tik tai saugiklių dėžutė ir ten tikrai nereikėtų kišti jokių daiktų. Tiek yra apie šio automobilio salono priekį. Dabar pažiūrėkime, kokie reikalai gale. Iš tiesų, antros kartos Avensis galėtų būti puikus automobilis pavežėjui. Čia tikrai patogiai jausis keleivis, jisai gali visai išsitiesti, kojos palenda net ir po pilnai nuleista sėdynė. Štai čia yra sureguliuota sėdėjimo pozicija 1,80 m ūgio vairuotojui. Ir aš, būdamas tokio ūgio, iš pasko sėdėdamas jaučiuosi labai patogiai. Iš tiesų, net prisispaudžia apatinė šlaunies dalis. Sėdinė galėtų būti kiek ilgesnė, tai tikrai padėtų ilgesniai kelioniai, tačiau turiu pilną vietos galvai ir taip pat ilgesnėje kelionėje galiu pasidėti čia savo ranką. Turiu du puodelių laikiklius, kur galiu pasidėti savo gėrimą. Tačiau, jeigu važiuojate penkiesi, ši sėdinė vidurinė dalis yra iškilusi, nepatogi, nepatogu atsilošti ir taip pat atimsite iš šalia sėdinčių keleivių labai daug vietos pečiams. Taip pat, jeigu viduryje sėdintis keleivis yra truputį aukštesnis, tikėtina, kad jisai su savo galva ramstys automobilio stogą. Antros kartos Avensis, kaip matėme, viduje siūlo tikrai nemažai praktiškumo ir dėl to šis automobilis yra paklausus tarp šeimų. Pažiūrėkime, ką siūlo jo bagažinė.
Dangtis pasikelia pakankamai aukštai, vietos bagažinėje yra tikrai nemažai, čia taip pat yra ir štai tokios dviejų lygių grindys, kur galite pasidėti, pavyzdžiui, žiemos metu nenaudojamus šepečius ar gramdytuvus. Tačiau veždami sunkesnius krovinius turite būti atsargus. Nors ir yra štai tokios aliuminės detalės, kurios liktais apsaugo automobilio kėbulą, vis tik traukdami sunkų svorį galite pataikyti juo į bamperį ir jį pažeisti. Taip pat dėvisi štai šis bagažinės uždangalas. Štai šios detalės yra, matome, visiškai susidėvėjusios ir pakeistos į kažkokius ūkiškus sprendimus, padarytus iš paprasčiausių šlangučių. Galima sulankstyti galinės sėdynės ir gausite praktiškai lygias grindis. Štai, atsidarius, čia nėra jokio laiptelio, tačiau sėdynės yra šiek tiek pakreiptos į viršų. Sėsime į vidų ir pažiūrėsime, kaip šis Avensis iš tiesų važiuoja. Kadangi labai didelė dauguma šių modelių yra su dizeliniais varikliais, galime atkreipti į vieną dažną problemą. Šių automobilių rida būna nemaža, todėl tikėtina, kad jau bus taisytas automobilio smagratis ir vietoj dviejų masių smagračio bus įdėtas vienmasis, kokį turi ir šis automobilis, todėl su juo yra šiek tiek sudėtingiau pajudėti sklandžiai iš vietos. Pats valdymas automobilio yra tikrai paprastas, neįpareigojantis, su juo tikrai nesinori kažkur lėkti, kažkur spausti, tačiau įdomu tai, kad pagal savo važiavimo savybes antros kartos Avensis lengvai konkuruoja su visais savo klasės varžovais. Tai tiek per kelio nelygumus jisai važiuoja visai padoriai, tiek posūkiuose yra ganėtinai stabilus ir jo kėbulas nesivarto į šonus. Kalbant apie šio automobilio garso izoliaciją, tikrai nereikėtų tikėtis, kad jis bus pats stiliausias, tačiau Avensis iš tikrųjų su triukšmu visai neblogai susitvarko, girdisi tik tais kiek triukšmingas jo dizelinis variklis. Tad jeigu pasirinksite modelį su benzininiu varikliu, tai bus tikrai vienas stilesnių automobilių savo klasėje. Kita gera Toyota Avensis savybė yra matomumas. Per šiuos langus viskas ganėtinai gerai matosi ir netgi parkuojantis ankštose stovėjimo aikštelėse tikrai nesusidursite su problema, kad kažkoks tatramstis jums kažką užstoja. Netgi vaizdas per veidrodėlius yra visai padorus. Šio automobilio funkcijų valdymą jis yra tikrai paprastas, netgi sakyčiau vienas patogesnių. Mygtukai labai aiškiai atlieka tai, kas ant jų yra parodyta ir jeigu norite greitai pasikeisti radiją ar pasireguliuoti klimato kontrolės temperatūrą arba kryptį, tai esate vos už kelių mygtukų paspaudimo nuo to. Vienareikšmiškai galima pasakyti, kad tai yra vienas iš pačių patikimiausių automobilių Lietuvoje ir todėl jisai yra toks populiarus. Tačiau kiekvienas automobilis, kuris pravažiuoja daugiau negu 200 tūkstančių kilometrų, visgi jisai tampa jau pažeidžiamas ir jo detalės visgi sudyla, kadangi tie automobiliai yra skaičiuoti 100-150 tūkstančių kilometrų. Variklio galvutės tarpinės pradeda leisti išmetamas dujas į aušinimo skystį. Dėl deformacijos bloko ir galvutės deformacijos. Šitas remontas yra brangus, tačiau padarius jį jau laikys automobilis gana ilgai. Kita problema šitiems automobiliams yra purkštukai. Ir purkštukai iš tikrųjų yra brangus labai pirkti kitus ir remontuoti taip pat brangu. Dar viena problema yra generatoriai. Tikrai genda šitiems automobiliams ir jos tenka kartas nuo karto taisyti. Dar galima būtų paminėti kondicionieriaus siurblio vamzdeliai. Jie senesniam automobiliui, o šitas būtent 2003 metų, gali būti jau prakorodavę, nenulūžę, tiesiog prakorodavę, ir kondicionierius gali nebevykdyti savo funkcijų. Tai apie variklio galinę dalis, smagratis, dar viena didelė problema, plaukiantys smagračiai, ir šitiems automobiliams juos keičia, remontuoja tą patį plaukiantį smagratį arba jį keičia neplaukiančių paprastų smagračių. Tačiau pajudėjimas iš vietos su neplaukiančių smagračių gerokai sudėtingesnis, kadangi gali automobilis vibruoti.
Pavarų dėžės jokių problemų nesudaro, pakaba tikrai patikima, tačiau pravažiavus 300 tūkstančių kilometrų, kaip šis automobilis, jau visgi tenka išleisti pinigėlį ir pakabos remontui. Tai yra ir priekinės pakabos silent blokai, apatinis šarnyras, tai ir stabilizatoriaus traukutės, tai ir vairo kolonėlė arba netgi vairo stiprintuvas. Taigi čia gedimų iš tikrųjų yra. Galinėje dalyje pakaboje tikrai irgi patikima, ten problemų daug nėra, tačiau karts nuo karto reikia pakeisti įvorės arba stabdžių sistemos kaladėlės, stabdžių diskus. Automobilis iš išorės mažai koroduoja, tačiau iš apatinės dalies pusės kėbulo kartais jūs galite pamatyti atsirandančių korozijų. Tokiu būdu reikia šalinti iš anksto, kad vėliau jos nepasiektų ir išorinės kėbulo dalies. Antros kartos Toyota Avensis galima pagrįstai vadinti japonišku Passatu. Tai yra praktiškas, patogus ir dar svarbiau labai patikimas automobilis. Tačiau rinkdamiesi naudotą tokį modelį, venkite paties pigiausio varianto, nes nusipirkę tokį turėsite labai rimtų finansinių problemų pirmo rimto gedimo metu. Jeigu norite pirmieji pamatyti naujausias Autoplius LT naudoto automobilio apžvalgas, prenumeruokite mūsų YouTube kanalą. Taip pat, jeigu norite pamatyti kitas naudoto automobilio apžvalgas, paspauskite štai čia.